Latviją, taip tęsdami savo pažintinės kelionės po įdomiausias istorinės vietas. Šį kartą nusikelsime laiku, toli atgal ir aplankysime Araišių ežero pilį. Išties unikalią vietą, kur atgyja senovės baltų gyvenimas. Čia istorija atsiveria ne vadovėlių puslapiuose, o tiesiai prieš akis, tarp vandens, medžio ir praeities paslapčių. Araišių ežero pilis yra unikalus archeologinis objektas Latvijoje, netoli Cėsų miesto, rekonstruojantis 8–10 amžių senovės latgalių įtvirtintą gyvenvietę ežero saloje. Ir tai yra vienintelė tokia pilies rekonstrukcija Europoje. Taip, esame taip pat Latvijoje, netoli Cezio yra vadinamas Araišių ežero parkas arba buvusi pilis. Na ir čia yra itin senovinė, galima sakyti, gyvenvietė ant vandens. Daug atlikta archeologinių tyrimų ir sukaupta artefaktų, taip kad einame apžiūrėti, na ir papasakome apie šią itin unikalią vietą. Araišių ežero pilis yra vienintelė 8–10 amžiaus įtvirtintos gyvenvietės rekonstrukcija Europoje, kaip jau minėjome, išties unikalus objektas, be to paskelbtas Latvijos archeologiniu paminklu. Parkas išsiskiria unikaliais archeologiniais radiniais, rekonstrukcija, įkurta originalioje aplinkoje ir vidzemei būdingų puikiai išsilaikiusių kultūrinių istorinių paveikslų. Araišių ežero pilies archeologinio parko lankytojų centre įrengta ekspozicija yra orientuota į autentiškų archeologinių radinių ir mokslinių tyrimų pristatymą. Ekspozicija apima tiek retus ir unikalius, tiek ir kasdieniškus radinius, pavyzdžiui, buities amatų gyvenimo pėdsakus, leidžiančius susidaryti išsamų vaizdą apie gyvenimą ežero pilyje. Didelis dėmesys skiriamas archeologiniams tyrimams. Čia galima susipažinti su ežero pilies atsiradimu, jos tyrinėjimo procesu ir, žinoma, radinių interpretacija. Ekspozicija pristatoma ir archeologo Janio Apalo veikla. Būtent jis vadovavo pagrindiniams kasinėjimams ir inicijavo šitos pilies rekonstrukciją. Taip pat galima susipažinti su jo tyrimų istorija, metodais ir atradimų reikšme. Na ir tai yra išties gera įvadinė pažintinė erdvė. Taigi einame apžiūrėti pačios ežero pilies. Na ir tai yra labiausiai neįprastas objektas, būtent ši Araišių ežero pilis. Tai įtvirtinta senovės latgalių geležies amžiaus gyvenamoji vieta ežero saloje. Latvijoje beje žinoma tik 10 tokių gyvenviečių, o vienintelė atkurta yra būtent ši Araišių ežero pilis.
Na ir kaip jau minėjome, ežero pilį tyrinėjęs archeologas Janis Apelsas pažymėjo, kad kasinėjimo metu aptikti radiniai buvo taip neįprastai gerai išsilaikę, jog buvo būtina bandyti atstatyti šią pilį. Na ir medinių pastatų, konstrukcijų liekanos taip pat gerai išsilaikė ir buvo galima sukurti rekonstrukciją, kuri daugiau nei 80% patikimumu atspindi geležies amžiaus statinius. Na ir kaip matome, Raišių ežero pilis ežero saloje yra ne mūrinė pilis įprasta prasme, o ankstyvųjų latgalių įtvirtinta medinė gyvenvietė, atkurta būtent toje pačioje vietoje, tai yra mažoje saloje Raišių ežere, kaip jau suprantame, Latvijos Vidzemės regione. Svarbiausia jos ypatybė ta, kad tai buvo nuolat gyvenama salos tvirtovė, įrengta dėl apsaugos. Na ir vieta vandenyje suteikė natūralią gynybą, o pati gyvenvietė buvo papildomai sutvirtinta. Taip pat buvo rekonstruota ir visa gynybinė sistema, būtent pietinėje ir vakarinėje pusėse, atkurti koviniai praėjimai, platformos bei tvora su vartais, paremti archeologinių tyrimų duomenimis. Na ir ši pilis svarbi ne tik kaip graži rekonstrukcija, bet ir kaip itin tikslus archeologinis modelis. Raišių ežero gyvenvietę iš naujo atrado archeologas Janis Apelsas, kaip jau minėjome, kuris kasinėjimus vykdė dviem etapais, būtent 20-ojo amžiaus 7-ame ir 8-ame dešimtmečiuose. Dėl drėgnų ežero sąlygų mediena ir organinės medžiagos išsilaikė neįprastai gerai. Aptikti net iki 7 rąstų aukščio išlikę konstrukcijų fragmentai. Na ir visą tai leido susidaryti gana detalų vaizdą apie to meto statybą, gyventojų buitį ir materialinę kultūrą. Kasinėjimų mastas išties buvo didelis, saloje rasta apie 3700 radinių, maždaug 100 000 keramikos šukių ir 151 pastato liekanos. Būtent dėl tokio išskirtinio radinių išsilaikymo buvo nuspręsta gyvenvietę atkurti. Rekonstrukcija buvo daroma ne laisvai interpretuojant, o remiantis tikrais kasinėjimų duomenimis, analogijomis iš Latvijos ir kaimyninių kraštų, bei ne senųjų įrankių kopijomis. Tai buvo eksperimentinės archeologijos principų kūriamas objektas, todėl atkurta gyvenvietė, kaip jau minėjome, pasižymi išties aukštų istoriniu tikslumu. Kaip atrodo pati sala šiandien, mes kaip tik ir matome. Čia matyti medinių pastatų grupė, sustatyta ant pakeltos ir sutvirtintos salos aikštelės su mediniais takais bei gynybiniais elementais. Na ir galima vaikščioti tarp atkurtų trobų ir galima susidaryti vaizdą, kaip atrodė ankstyvųjų latgalių gyvenamoji erdvė. Ir kaip matome, tai ne pavienė troba, o tanki, apsaugai pritaikyta bendruomenė. Įdomu tai, kad tai ne vienintelė buvusi pilis šioje vietoje. Čia yra, kaip matome, ne tik ežero pilis, bet ir viduramžių akmeninės pilies liekanos, esančios ant kalvos prie ežero. Tai jau visai kito laikotarpio objektas.
ir ši pilis buvo kvadratinio plano kastelinis statinys. Šaltiniai taip pat nurodo, kad ji buvo gyvenama nuo 14 amžiaus antrosios pusės iki 17 amžiaus pradžios. Galima sakyti, kad jie atsirado keliais šimtmečiais vėliau negu senoji medinė Raišių ežero pilis saloje. Istoriškai ši akmeninė pilis buvo susijusi su Cėzių pilimi ir veikė kaip jos karinis bei ūkinis pagalbinis punktas. Kitaip sakant, tai nebuvo kažkoks tai atsitiktinis, pavienis statinys, o kur kas platesnės viduramžių gynybinės ir žinoma administracinės sistemos dalis. Pati vieta suplanuota gana aiškiai, pilis buvo atskirta nuo priešpilio gynybiniu grioviu, kurio liekanas galima įžiūrėti ir šiandien. Na ir pilies kontūras buvo orientuotas pagal 4 pasaulio kryptis, o jos kvadratinė forma iki šiol puikiai atpažįstama šioje vietovėje. Šiandien, kaip matome, čia išlikusios pilies griuvėsių liekanos, o pati vieta vertinama kaip nacionalinės reikšmės archeologinis paminklas, nors išlikimas, žinoma, nėra toks įspūdingas kaip didžiųjų Livonijos pilių. Tačiau ši vieta neabejotinai svarbi tuo, kad viename Raišių komplekse leidžia pamatyti 2 skirtingus laikotarpius. Tai yra ankstyvąją ežero gyvenvietę ir kur kas vėlesnę viduramžių mūrinę fortifikaciją. Na ir vieta be to įdomi ir dėl panoramos. Nuo pilies liekanų puikiai matyti Raišių ežero pilis, pats ežeras, bažnyčia ir vėjo malūnas. Dėl to akmeninės pilies vieta svarbi ne tik archeologiškai, bet ir kaip apžvalgos taškas, padedantis geriau suprasti visą istorinį kraštovaizdį. Einame į dar vieną itin įdomų objektą, būtent Meitų salą arba Mergelių sala. Tai nedidelė sala, taip pat Raišių ežere, esanti netoli garsiosios Raišių ežero pilies. Nors ji nėra tokia rekonstruota ar vizualiai išraiškinga kaip ežero pilis, tačiau ši vieta turi savitą archeologinę ir kultūrinę reikšmę. Tautosakoje tai vadinama Meitų sala arba, kaip jau sakėme, Mergelių sala. Būtent tai yra ežero pusiasalio pietinis galas, kur pirmieji Latvijos gyventojai įsikūrė dar akmens amžiaus laikotarpiu, šimtmečiais prieš 9-10 amžiuose pastatytą Raišių pilį. Archeologiniai radiniai rodo, kad čia buvo mezolito, akmens ir bronzos amžiaus buveinės su nendriniu būstu ir žemomis krosnimis mėsai bei žuviai kepti. Pavadinimas Meitų sala siejamas su vietos legendomis, ir viena iš interpretacijų, kad sala galėjo būti susijusi su moterų ar jaunimo veikla, tačiau tai nėra tiksliai patvirtinta archeologiniais duomenimis. Ir kaip matome, tai vėlgi natūrali ežero sala, kurioje aptikta žmonių veiklos pėdsakų. Skirtingai nei ežero pilis, čia nėra atkurta gyvenvietė, todėl sala išlaiko labiau autentišką ir mažiau paliestą kraštovaizdį. Archeologai mano, kad ji galėjo būti naudojama pagalbinėms ar specialioms kažkokioms funkcijoms, galbūt kaip laikina gyvenimo vieta, slėptuvė ar tiesiog ūkinės paskirties teritorija.
Meitų sala nebuvo tradicinė tvirtovė, o veikiau senovinė gyvenvietė iš akmens ir mezolito laikotarpio, todėl joje gyveno ankstyvieji Latvijos teritorijos gyventojai, iš esmės medžiotojai rinkėjai ir ankstyvieji žemdirbiai. Įvairūs atlikti kasinėjimai Meitų saloje rado artefaktų, rodančių nedidelės bendruomenės, galbūt 14 ar keliasdešimt žmonių grupės, įskaitant vyrus, moteris ir vaikus, užsiėmusias kasdienę mitybos užtikrinimo veiklą. Į kai kuriuos namelius galima užeiti ir detaliau apžiūrėti. Žinoma, reikia itin susilenkti, kad ten patektum. Meitų sala, kaip jau minėjome, nėra įspūdinga architektūriniu požiūriu, tačiau jis svarbi kaip papildomas archeologinis elementas, leidžiantis geriau suvokti Araišių ežero visą aplinką kaip kompleksinę gyvenamąją ir ūkinę erdvę. Taigi, jei važiuosite Siguldos link nuo Cėsių miesto pusės ar atvirkščiai, būtinai užsukite į Drabešį kaimą. Jis yra keli kilometrai nuo Latvijos greitkelio, pasislėpęs tarp kalvų pelkėtoje vietoje. Čia yra tik apie 100 gyventojų. Tačiau užsukus galima rasti unikalų objektą, vienintelį tokį visoje Europoje. Tai yra atkurta polinė latgalių gyvenvietė Araišių ežero saloje. Žmonės gyveno 9–10 amžiuje. To niekur daugiau nepamatysite. Panašios gyvenvietės ant vandens liekanų buvo rasta ir Lietuvoje, būtent Molėtų rajone Lokesų ežere. Tačiau tik keletas muziejinių eksponatų. Tad norint pamatyti, kaip gyveno protėviai, reikia važiuoti į Araišius. Iki kitų nuostabių kelionių.